Sveiki, brangieji, mes šiandien sveikinamės šį penktadienį susirinkę drauge, čia atėjome maldai, susirinkimo maldai, susirinkimam bendram susirinkimui ir aš nusprendžiau padaryti šiuo metu pamokėlę, kurią įrašinėjau savaitės eigoj ir pamokos tema yra Dievo valia, Dievo valia. Ir iš tiesų, kaip mums visiems yra svarbu žinoti Dievo valią. Kokį Dievas nori iš mūsų, arba kokia jo valia, kokie norai yra mums, kokie jo norai yra mums. Ir kaip gera šiandien žinoti Dievo valią, susiderinti su ją. Dievas veikia pagal savo valią mūsų gyvenime. Bendrai bei bendrinus, kas yra Dievo valia, tai yra gyvenimas, kad mes būtume gyvi, dvasiškai nemirę. Tam jis siuntė savo sūnų Jėzų. Jėzus atėjo ir paėmė mūsų nuodėmę ir taip sunaikino mūsų kaltę ir taip mirtis, dvasinė mirtis paliko mus, jos neliko. Mes dabar gyvename su Dievu amžinai. Nieko, kas skiria mane nuo Dievo, neliko. Aš esu visiškai suvienytas su Juo. Tai yra mano dvasia. Mano dvasia nekalta, sujungta su teisiu Dievu. Ir aš turiu koinoniją, bendrystę su Juo. Tai va, ir daug ką galima sakyti, kalbėti apie Dievo valią ir mokyti, ir iš tiesų yra daug nuomonių įvairiausių į bažnyčius, ypač bažnyčius. Kai kažkas kažkur atsitinka, žmonės dažniausiai skuba pasakyti, tai yra Dievo valia. Vat kas atsitiko to žmogaus gyvenime, numatyti čia Dievo valia yra. Net nepasigilinus, ar iš tiesų yra tai Dievo valia. Mums reikia žinoti, kas yra Dievo valia ir jeigu ateina mūsų gyvenime kažkas, o į mūsų gyvenimą daug kas ateina, įvyksta, mes tada imam ir pasipriešinam tvirtų tikėjimų, žinodami, kad tai ne Dievo valia man, aš priešinus tą. Tai va, tai ir kai mes kalbam apie išgydymą, aš turiu meni kūno išgydymą, čia taip pat yra aibė įvairiausių nuomonių. Todėl mes šiandien turime girdėti, ką raštas kalba. Tai va, tai praeitą pamoką mes kalbėjom apie išgelbėjimą. Kad išgelbėjimas tai yra taip pat, kaip ir nuodėmė atleidimas, taip ir yra išgydymas. Tai yra tas pats graikiškas žodis, ir kurį vertėjas tekste išvertė, pavyzdžiui, ir jinai buvo išgydyta, ar jinai buvo išgelbėta. Tai tas pats žodis yra. Išgelbėjimas ir išgydymas vienas ir tas pats, tai yra paketas. Negali sakyti, aš buvau išgelbėtas, o išgydymas netaip svarbu, kiti sako, tai pamokslininkai. Bet išgelbėjimas ir išgydymas vienas ir tas pats. Tai yra tas pats dalykas. Tai yra paketas tiesiog. Tai va, ir o Jėzus yra mūsų gelbėtojas. Ir jeigu mes sakom, jis yra gelbėtojas, galima sakyti, jis yra mūsų gydytojas. Jis yra mūsų gydytojas. Va, aš norėčiau pakalbėti, vat, viena tema čia pradėti ir po to žiūrėsim, kiek aš kalbėsiu, kiek čia tęsis, kaip čia mes baigsime. Bet čia šalia manęs yra šventieji, jie turi istorijų ir jeigu jiems kiltų noras kažką papasakoti, tai galės tiesiog prie kameros ir papasakoti. Va. Ar girdėjote tokį dalyką, kai bažnyčiose sakoma, kad jeigu koks nors žmogus sunkiai serga, jam sako, tai yra diglis kūnui. Arba šetono diglys. Taip? Girdėjom apie tai, kad sako, tai yra diglys. Ir čia mes nesuprantame, kad šventam rašte, kur ta eilutė, kur įmama ta vieta, iš antro laiško korintiečiams, va, aš jums noriu ir įžiebti jį dabar. Ir parodyti, va. Antras laiškas korintiečiams, 12 skyrius, nuo 6 iki 7 eilutės. Čia Paulius kalba štai, jei norėčiau girtis, nebūčiau kvailys, nes kalbėčiau ties. Matyt, Paulius turėjo daug ką papasakoti, kas jo gyvenime įvyko. Ypač apreiškimai, ypač paėmimai į dangų ar kūnę ar šalia kūno, sako, aš nežinau, bet aš buvau pakeltas iki trečio dangaus ir girdėjau neišsakomą kalbą, žodžius, kurių neįmanoma persakyti. Jis sako, aš daug ką galėčiau pasakyti. Jei norėčiau girtis, nebūčiau kvailys, nes kalbėčiau tiesą. Bet susilaikau.
Nes Dievui tikrai nepatinka tušti pasigyrimai. Ir nežinau kaip jūs, bet aš tikrai kenčiu nuo šito dalyko. Aš kažką papasakau ir sakau, vėl Viešpatie, čia prisigyriau tiek, prisikalbėjau vienu žodžiu. Ir jaučiu, kad pasielgiu ne taip, kaip reikia. Žiūrėkit, ir dabar Paulius toliau sako, bet susilaikau, kad kas nors apie mane nepagalvotų daugiau negu tai, ką man jie mato ar iš manęs girdi. Ir kad perdėm neišpuikčiau dėl gausybės apreiškimų. Žiūrėkite, kad neišpuikčiau dėl gausybės apreiškimų. Dabar tie žmonės, kurie sako, man čia diglis kūnui yra. Aš noriu paklausti tavęs, ar tu turi ten gausybę apreiškimų? Ar tu turi kažkokių veiksmų tavo gyvenime, kuriais tu gali pasigirti? Toliau sako Paulius, man duotas diglis kūne. Iš tiesų reikia išversti diglis kūnui. Diglis kūnui. Šetono pasiuntinys. Kas tas diglis yra šetono pasiuntinys? Šetono pasiuntinys tai yra, čia žodis angelas, iš tiesų originalė. Angelas tai reiškia žinianešys. Angelos graikiškai sako žinia nešantis kažkas. Asmuo. Tai negali būti lyga, nes lyga jokios žinios neneša. Ar taip? Ir pats velnės arba angelas negali įlysti į vidų, į tavo kūną. Ane? Tai yra tas diglis, yra asmuo, žinia nešantis, kuris bado jo kūną. Kad mane smugiuotų ir aš neišpuikčiau. Ir po to Paulius jam sako, kad aš prašiau, meldžiau, kad Viešpats tai patrauktų nuo manęs ir nebuvo patraukta. Viešpats sako, kad mano jėga geriausia pasireiškia silpnume. Ir tada Paulius suprato, kad aš, sako, girsiu silpnumais. Nes kai esu silpnas, esu galingas. To aš viską, aš pakeliu, reiškia, persekiojimus, šmeištus, visą tai, kas, va, ir tada jis pradeda vardinti, kas tas diglis yra. Ir ten apie lygą nei žodžio nėra. Ten apie persekiojimus, panieką dėl Kristaus ir panašus dalykai. Tai yra kažkas tai dėl to, kas jis yra arba ką jisai daro. Ir tai yra digliavimas, tai yra tam tikri žmonės. Vat šį sekmadienį mes turėjome puikų susitikimą Kaune. Kai kam patiko, sako, stiprų buvo, aš nežinau, man tai panašiai vienodai. Bet kiti sako, labai stiprų buvo. Ir iškart iš ryto, anksti, 7 valandą gavau žinutę. Niekinančią, žeminančią. Nepasirašė kas. Bet, nu, žinau, ir atrodo, žmogus iš ryto atsikėlęs. Jis turi rašyti žinutę, kad mane va ten pabadytų. Kam aš ką blogą padariau, va, suprantė, ir rašo žinutę. Ir tai susiję su tuo, ką kai tu tarnauji. Kai tu tarnauji, kai tu padarai tikrai stumtelėjimą į dvasę, kai mes visi sustiprėjame dvasę, kai mes pažįstame Viešpatį, kai per savo pažinimą mes išsivaduojame nuo velnio kažkokių tai apgaulių. Supraskit, kad kiekviena tiesos pažinimas, išvadavimas yra. Tu įsivaduoji, nes ten, kur tu nežinai kažko, ten, kur yra nepažinimas, ten valdo velnius. Ir kai mes tik pažįstame tiesą, mes išsivaduojame iš jo. Ir jisai piktas, kad tu sužinai tiesą. Kas tai bebūtų apie mūsų pagal temą, apie išgydymą, finansus, apskritai apie viską pasaulį, kaip kas pasaulį vyksta, kas vyks. Ane? Ir kai tu sužinai tiesą, velnės piktas ir jis pradeda keršyti. Tai va, tai ir čia Paulius taip pat sako, kad dėl mano tų apreiškimų yra kažkokie žmonės, kurie kažką kalba, kažką rašo. Nu, tais laikais negalėjo žinučių rašyti Paulių, bet nu, kalba apie jį žeminančiai. Ai, sako, tas Paulius čia tik tai laiškuose galingas. Bet šiaip tai išvaizda jo prasta ir iškalba menka. Šiaip tai nėra čia ko jo klausyti. Nu, ir įvairiausiais būdais jį bandė žeminti. Tai va, tai čia nieko neparašyta apie lygą, bet dažniausia žmonės nori girdėti, kad tai yra lyga. Ir aišku, čia Jozės knygoje yra dar toks tekstas, ir čia yra, sakykime, toks posakis. Gerai, mes galime įžiebti. Tai paskaitysiu.
Iš kur čia tas diglys? Bet čia diglys jūsų akims yra, bet tas pats diglys. Jozuės 23, 12, 13. Žiūrėkite, ką Dievas kalba. Jei nuo jo, nuo viešpatės, nutolsite ir susimaišysite su pasilikusioms tautomis, kurios tebe gyvena tarp jūsų, ir susigiminiuosite vedybomis, eidami pas juos, o jie pas jūs, tai būkite užtikrinti, kad viešpats jūsų Dievas neišvarys šitų tautų iš jūsų krašto. Jos, tai yra tos tautos, taps jums pastais, žabangais, botagais jūsų nugaroms ir digliais jūsų akims, kol jūs pražūsite iš šitos geros žemės, kurią jums davė viešpats jūsų Dievas. Taigi mes matome, kad čia visai nelygos, paprasčiausia digliai. Digliai tai tas, kas badu, nemalonu yra. Tai va, tai manoma, kad čia šitas, vat, iš čia paimtas šito teksto arba švento rašto paimtas šitas pasakymas, kurį čia Paulius ir pavartojo. Ir dabar tie, kurie mąsto, kad, vat, kad Dievo valia man yra dabar kentėti nuo lygos visų tų sunkumų, kentėti lygą, tai yra iš Dievo duota. Ir jisai nori taip mane pažeminti. Nu, pažeminti, sutramdyti. Ir tada, o ta žmogus, kuris sunkiai serga, jis, žinot ką, jisai kreipiasi į gydytojus. Jisai kreipiasi į specialistus, kad specialistai jį pagydytų. Jis geria vaistus ir tuo pačiu metu, kai tu ateini melsis už jį, jisai pradeda kalbėti, sako, Dievas man tai davė. Dievas man dovanoja šitą lygą, kad aš būčiau nuolankus. Bet kam tu geri vaistus? Ir tikrai, kažkada aš kalbėjau su savo, reiškia, darbuotoju, kuris dirbo pas mus kompanijai. Ir jisai turi sutrikimą, diabetą ar kažkas panašaus, diabetą, taip. Ir jisai kreipėsi į gydytojus. Ir aš sakau, brolau, viešpats tave gali išgydyti. Jis pasakė, ne, čia man reikalinga, kad aš būčiau nuolankus. Nors aš nesuprantu, kaip tą nuolankumą gali padaryti. Kaip diabetas, va, tas sunkumas, ne, jeigu dar tau reikia insuliną varytis, jeigu ten kažkokia laipsnė. Kaip jis gali tave padaryti nuolankiu? Niekaip negali padaryti tave nuolankiu, paprasčiausiai tu tampi kitiems našta. Mūsų sveikatos apsaugos sistemai tu esi našta. Ir daugiau nieko. Ta žmogus nėra pasakyt, kad jisai ten kažkoks pasikėlęs, gyvas, visa kita, kalba ir taip toliau. Bet jis nenorėjo, kad būtų atlikta malda už jį, kaip dabar atsimenu. Gal kiti, dar yra momentas, kažkada atsimenu, dar senai, kažkokiam mieste, Klesijos, kažkokiam miestelį, lankė tokia pora ir jinai buvo invalidų vežimėlį. Ir mes meldėmės už ją. Ir Dievo jėga tikrai veikia. Ir kai mes sakėme, kad kelkis, tu esi pasveikusi, jinai kaip ir nesikėlė, kaip ir kėlėsi, bet po to mes iš kitų sužinojom, kad jinai namuose vaikšto. Bet sėdi invalidų vežimėlėje, nes jinai gauna pašalpą. Jinai gauna pašalpą ir jai labai patogu būti neįgaliu. Čia dar vienas momentas. Tai va, tai ir ne vieną tokį momentą buvau sutikęs. Tai va, tai aišku, tada čia kiti dalykai įsijungia. Bet iš tiesų mes turime atmesti tą idėją, kad Dievas, va, ta lyga, jisai nori tau kažką padaryti, o jeigu jisai daro pagal tave, tai daro, tai tau nereikia tada gydytis. Tau reikia paprasčiausiai kentėti nuo tos lygos. Neprašyti, kas nors melstusi, nes tu dabar neši, reiškia, tą kentėjimą. Tu kenti pagal Dievo valią. Bet tai yra apgaulė, iš tiesų tai nėra Dievo valia. Tai nėra Dievo valia. Ir kitas dar dalykas, aš dabar tiesiog sudėjau keletą tokių momentų, kurie ima tą pagrindą įtvirtinti lygą, kaip, nu, sakykime, nu, niekad tai, kad Dievo valia, bet įtvirtinti, kad tai yra.
aš neturiu su ją kovoti. Kita tokia idėja yra taip, kad jeigu man tiek ir tiek metų, tai jau lygos yra praktiškai privalomos. Praktiškai privalomos yra, aš nežinau, kaip jums brangiai, nes čia susirinkę tikrai ne jauni žmonės arba pagyvenęs jaunimas, kaip mes sakome. Ir man tai dažnai būdavo taip. Tai su vienu jau susitvarkau reikalu, dar kažkas atsiranda. Su tuo susitvarkau, dar kažkas atsiranda. Dėmes, čia yra garsai, kaimynai kažką tvarko, nieko. Gali būti. Čia ne sirena, čia tvarko. Ne sirena, ne? O, pjūklas veikia. Veikia pjūklas. Nieko. Nevargin, daugiau padarysite čia. Tai va. Ir kai su vienu tvarkai, su kitu tvarkai ateina tokia mintis, kad iš tiesų jau esi jau senas, jau pagyvenęs. Kitais metais man bus 60. Ir, nu tai va, nu tai čia viskas natūralu jau. Ir kaip ir atrodo įtikinanti tokia kalba, nu seni žmonės dažniau serga. Ane, nu jau taip yra pasaulyje. Jau, pavyzdžiui, senutės, jau pagyvenę žmonės, bet tablėčių negyvena. Pas juos jau rinkinys tablėčių, pusę savo pensijos išleidžia tablėčiams. Nu, čia toks paplitęs, reiškia, vaizdelis. Ir nu ir va, ir susitaikyk su tuo. Tada aš galvojau, kur čia rašte parašyta, kad senas serga. Nu, nėra niekur parašyta, tiesiog faktas paimtas iš mūsų gyvenimo, iš to, kas yra aplinkui. Argi Viešpats pasakė, aš esu tavo gydytojas iki 50 metų, o po to jau tvarkykis pats. Ne, jis sako, aš esu tavo gydytojas. A ne, va, čia dar esu ir eilutė jums išrašęs, jo, kur čia yra. Jo. Kažkur čia pradžio buvo įdėjęs, jo. Okei, čia va, čia išėjimo knygoj 15 skyrius 26 eilutė. Mes ją skaitėm, man rodos. Jo. Jei didžiai klausysi Viešpatie savo Dievo ir darysi, kas tiesų jo akise, kreipsi dėmesį jo įsakymus ir laikysi visų jo nuostatų, tai ant tavęs neužleisiu ne vienos tų nelaimių. Dabar čia dėmesio, neleisiu, kad jos ateitų ant tavęs. Taip? Kurias užleidu ant egiptiečių, nes aš esu Viešpats tavo gydytojas. Taigi mes matome, kad jisai yra mano gydytojas ir izraelitai turėjo visas, sakykime, malonės Dievo, nu, ne malonės, bet Dievo veikimą per tai, ką jie darė, pagal jų elgesį. Ir, sakykime, skurdas ar kažkas tai buvo tokia kaip priemonė, kad Dievas atitraukė savo malonę nuo jų ir tai ateina į jų gyvenimus. Šiandien, aišku, gali būti tie atvejai, kai mes išeinam iš jo valios. Nors tai yra, nu, pakankamai didelis atsitraukimas. Ir aš, kai buvau, sakykime, atsitraukęs nuo jo, aš išėjau iš jo apsaugos. Be abejo, aš išėjau iš jo apsaugos ir tai atėjo į mano gyvenimą, tai pasiekė mano gyvenimą. Ir tada aš supratau, kad tai dėl to, kad aš esu atsitraukęs. Bet tai nėra, kad Dievas man siuntė tą lygą. Tiesiog tai mane užpuolė, aš norėjau jokios apsaugos. Kai aš sugrįžau pas Viešpatį, pasiekmes tos lygos dar buvo su manim. Ir va čia, 2 metrai nuo manęs, va čia stovėjo sofa kažkada. Ir šitoj vietoj, aš jau sugrįžęs pas jį, žinau, kad Dievas nori tai nuo manęs nuimti. Kad jis manęs nesusargdino. Mane susargdino velnės. Velnės užkrovė man tai, nes jisai gavo vietos. Jisai gavo vietos dėl to, kad aš atsitraukiau iš Dievo saugios zonos. Aš išėjau.
Žinot, kaip yra paskos tas vaizdinys, sako, pasilikite namuose, visa šeima būkit namuose, neišeikit už durų, nes ten yra pavojinga. Tai ir mes išeinam į kažkokią pavojingą zoną, mes kažką gauname ir sakome, Dievas mūsų užkėlė, velnės užkėlė, velnės užkėlė. Tai va, tai ir čia žinodamas, kad Dievas mane gydo, kad jis mano gydytas, aš pakėliau savo rankas ir buvau tiesiog išgydytas. Jo jėga buvo išgydytas ir jeigu jis mane pagydė, aš neturiu jokio pagrindo teikti, kad kitą dieną jis mane vėl sargdins. Jis mane vieną dieną gydo tipo, kitą dieną jis mane susargdina. Ne, jis visuomet mane gydo. Ir mes kalbėjom per kurią čia pamoką, kad jisai gydė netikinčius. Ta prasme, kaip netikinčius, jisai gydė visus žmonės. Jisai gydė visus žmonės, kurie atėjo pas Jėzų, visus gydė. Ir šiandien Dievas gydo netikinčius ir dar gydo juos greičiau negu tikinčius. Nes tikintis labai nerangus ateiti pas gerą savo tėvelį, pasigydyti, nes iš kart pradeda vertinti, turbūt už kažką man tai yra, dėl ko man tai yra, jie pradeda studijas gilės, analizės gilės, o pagonis, kurie to neanalizuoja, jiems pasakyta pagyti ir jie iš karto pagyja, jiems labai lengva pagyti. Kaip jie išlaiko toliau tą išgydymą, čia jau kita kalba. Nes Viešpats tikrai nori, kad žmogus išsivaduotų iš nuodėmės, nes per nuodėmę ateina galimybė susirgti. Todėl Jėzus pagydęs tą vieną ligonį, sako, eik daugiau nenusidė, kad tau nesitytų kas nors blogesnio. Tai aišku, už kiekvieną čia mūsų nusidėjimą mes neturime laukti, kad kažkas tai įvyks, bet turime be galo branginti teisumą, kurį Dievas mums dovanoja. Nes teisumas lygu išgydymas. Nuodėmė lygu lyga ir panašiai, arba apsėdimas. Tai mes esame išteisinti, todėl ir tikime, kad mes esame gydytojo galioje. Tai va, dar momentas vienas. Sako, kad kažkas tai Biblijoje sirgo. Sako, kažkas tai Biblijoje sirgo ir todėl, jeigu jie sirgo, tai ir mums galima sirgti. Tie, kurie sirgo, jie nelaikė, kad tai Dievo valia. Jie laikė, kad tai yra išbandymas. Ir Paulius, kai jis rašo Galatams laiškės, jis sako, kai aš atėjau, jūs priėmėte mane kaip angelą. Jūs priėmėte, atrodo, kad savo akis galėtumėte išlupti ir atiduoti man. Ir sako, jūs nepasipiktinot mano kūne esančių išbandymų. Kaip jis pasakė? Kūne esančių išbandymų. Tai yra išbandymas, o ne Dievo valia. Tai yra išbandymas. Jis nežinia, ko jis ten sirgo. Kiti sako, jis turbūt turėjo kažkokią lygą susijusią su akim. Bet kiti teigia, kad tas posakis išlupti akis ir atiduoti tau, tai buvo, aš praktiškai sielą tau atiduodu. Aš tiek tave myliu ir gerbiu, kad atrodo išlupčiau akis ir atiduočiau. Tai yra tiesiog posakis ir nebūtinai pasiten akis, ten kažkas tai tekėjo kažkokia pūlė ir ten įvairiausių ten nuomonė yra. Tai va, gal jis paprasčiausia, kosėjo. Kosėjo nepaliaujamai ten ir taip su temperatūra buvo ir nekaip atrodė. Tai va. Sako, kad jūs nepasipiktinot mano kūne esančių išbandymų. Tad mes brangiai, kai mes esame išbandomi, kai mes einame per kažkokią lygą, mes nesakykime, kad tai Dievas mums užkrovė. Dar brangiai yra dar dalykas toks, kad į mūsų gyvenimą gali ateiti kažkas tai, kažkokie reiškia. Ja, nieko, viskas natūralu. Šiandien, pavyzdžiui, labai karšta. Nežinau, iš kuris klausote šitą pamokėlę, bet Vilniuje šiandien buvo apie 30 laipsnių. Karšta buvo ir aš kokius 5 mažiausia kartus, gal dar daugiau, aš prausiausi po ledinių dušų. 5 gal kartus. Ir va, man gerklė dabar va atkabina. Aš dabar negaliu sakyti, čia velnės mane jau čia atakuoja. Ne? Ne velnės atakuoja, čia natūrali reakcija tavo organizmo. Ne? Negaliu sakyti, velnės atakuoja, ar man čia Dievas uždėjo, kad mane dabar bandytų. Ar turbūt ne tą kažką padariau ir dabar va čia yra. Ne, tai aišku, ne tą kažką padarėjai, išėjai, neapsirengęs po skersvėjų, dabar va kam reaguoja skersvėjus, irgi sakau, jeigu kam tai yra
sakykime, pavojinga, tai taip pat nestovėkite po skersvė, jeigu jūs tai kabina. Tai va, tai... Taigi, senatvė, mes perim per tai, senatvė nėra pagrindas sakyti, kad į mano gyvenimą dabar turi ateiti kažkokios lygos. Aš esu pašauktas džiaugtis dievišką sveikatą, kurią Dievas man dovanoja. Ir to, bet kokia lyga, kas ateitų į mano gyvenimą, besiskverbtų į mano gyvenimą, eitų į mano gyvenimą, tai yra išbandymas mano tikėjimo. Ir dabar, kai mes girdim apie tai, apie vat, ką šiandien kalbu, ateina išbandymas. Plaukit, ką aš čia kalbėjau kažkada, pasigyriau kažkuo ir kitą dieną parėjo. Ai, per kažkokią tai pamokėlę aš pasigyriau, sakau, kraujospūdis jau dingo ir aš dabar tikrai nesimenu, kada anksčiau ten gerdavau ten po pusę mažos tabletytės, jeigu kažkas jau svaigsta galva, jau ten jau supranti, kad jau prie ribos, kada gausi insultą, nu, taip panašiai jau tiek. Tada išgerdavau tabletytę. Dabar žiūriu, kad aš pamiršau apie tai ir tiesiog esu pagijęs ir tik tai pasidalinau šią gerą naujieną pamokėlį, kitą dieną vėl viskas pakyla. Atrodo, nu va, tik pasigyrė, ne, kaip rusai sako, zglazil. Tai va, tai, bet mes turime žinoti, kad tai yra išbandymas. Ne, va, Smitas Vigelsvartas sako, kai jisai buvo pagydytas nuo apendicito, įdomus dalykas buvo, kad buvo užleista forma to apendicito, ir atėjęs gydytojas pasakė Smitui Vigelsvartui, kad jisai, tai yra Smitas, žmonai pasakė, neišgyvens jau iki vakaro, jis tuoj mirs, ruoškitės laidotuvėm, mes negalim nieko padaryti, jis tuoj mirs. Ir gydytojas išėjo ir jam išėjus atėjo tokie du žmonės, reiškia sesė pagyvenusi ir jaunuolis. Atėjo pas Smitą, o ta sesė buvo radikali išgydymo klausimais. Sako, visa tai, kas nesveikata, yra velnės. Nu, jinai va taip viską traktavo. Viskas, kas nesveikata, yra velnės. Ir tam jaunuolis sako, šok ir išvaryk tą velnį iš šito žmogaus. Ir tas, reiškia, pribėgo prie jo ir su kuloku trenkė, sako, Jėzaus vardu šetonė, išeik lauk ir apendicito vietą trenkė su kuloku. Ir žinot, šiaip gydymo metodika labai keista, bet suveikė. Suveikė iš karto, jisai palengvėjo ir pagyjo. Ir beje, pasakė tas jaunuolis, šetonė išeik, arba dvasė išeik. Apendicitas. Ir jis išvarė dvasį. Ir tas Smitas pagyjo. Ir jis išėjo į darbą. Ir atėjo gydytojas, sako, kur ligonis? Sako, išėjo į darbą. Tai sako, jį parneš turbūt jau karste. Ne, ir jisai pragyveno ilgiau negu tas gydytojas, kuris pranešė. Ir visuomet sako, aš tai sutinku tokį atvejį, kad būna apendicitas, aš žinau, kas su manim įvyko ir aš žinau, kad tai velnis. Ir pas Smitą irgi buvo radikaliai. Jeigu matai kažkas ne taip, žinok, velnis ten veikia. Kažkas gyvenime ne taip vyksta, velnis, sudrauski, išvaryk į lauk. Suprantate, yra smulkmena, kažkur kažkas vat, vyksta ne taip, čia velnis yra. Traktuok visą tai, kad yra velnis, kuris tau nori pakišti koją ir tau reikia konfrontuoti jį tvirtų tikėjimų. Pasipriešinti, kad jis išeitų lauk. Tai va, ką aš noriu čia pasakyti šitą momentą. Ok. Ir dar įdomus yra dalykas. Įdomus dalykas yra toks. Kad visi dievo tarnai, dievo tarnautojai, kuriuos dievas galingai naudojo, absoliučiai visi ar su dievo visus, jie visi priejo prie vienos išvados, kad lygos ateina ne iš dievo, bet iš velnių. Visi absoliučiai. Ir visi, va tokias pamokas, kurias aš jums čia kalbu, visi, va tokias pamokas, va kalbėjo, reiškia, dievo tautai. Jie tų dalykų mokė, lygiai tokių pačių dalykų. Tai aš galiu tiesiog jų knygas paskaityti ir jums perduoti, kad jie visi tą patį kalbėjo bažnyčiai, kuri ta bažnyčia buvo pilna mitų, pilna tradicijų, tradicinio interpretavimo, už kurios stovi velnės, kuris nenori, kad tu paimtum ir pasimtum savo dalį. Velnės nori, kad tu susitaikytum su tuo, nekovotum su tuo. Vat, aš jums pasakau, kažkada Alytuje
atėjo mūsų susirinkimą, reiškia, jaunuolis ir pasikoja, tai buvo susukta, susukta viena koja. Aš net nemačiau, kai jis atsistojo, mačiau, kad jis įsiromentas ateina į priekį. Ir aš puoliau gydyti Jėzaus vardu. Aš sakau, išgydymas tau priklauso. Žinot ką, jisai maldoji sako, nieko nebus. Nieko nebus, nedaryk nieko. Tai iš Dievo, Dievas man tai davė. Ir, bet šiaip broliukas, jam patinka tai, ką mes darom čia eklesijoje ir jisai lanko mūsų rinkimus ir kai kitą kartą, ai beje, aš jį pakryštėjau, taip pat vandenį, aš krikšto tėvas tapau, jau kitą kartą atvažiavau ir vėl man buvo noras už jį melstis. Tiesiog ateiti ir melsis, arba tiesiog patikrinti, ką jis dabar kalbės. Ir kai aš priejau prie jo ir vėl tą patį, maldoj, bet jau silpniau. Aš meldžiuosi už jį, kad jis pagytų. Jis sako, nieko neišeis. Tu net, supranti, atrodo, lyguistai nenori. Vat, supranti, kai nieko neišeis, nieko neišeis. Tai va, ir aš matau, kad tai yra kažkoks demoniškas prieštaravimas, iš kažkur paimta doktrina. Žmonės indoktrinuoti į kažkokią doktriną, kuri verčia juos nepriimti Dievo valios. Tai kai kalbama apie išgydymą, kai kalbama apie finansus, kai kalbama apie teisumą, visi dalykai, kuriuos čia mes dėstome, jie yra konfrontuojami dvasinio blogio pasaulio. Jie konfrontuoja tas pasaulis, kad žmonės negirdėtų tiesos, nesuprastų, dėl ko Jėzus mirė ir kokią jisai dovaną mums davė, kokias galimybės davė, atvėrė mums visiems, kad žmonės nesužinotų ir būtų pavergti per savo nežinojimą. Ir aš sakau, studijavau visus žmonės, kurios tarnautojus, kurios Dievas, reiškia, naudojo ir jie visi teigė, absoliučiai teigė, kad išgydymas ateina iš Dievo, o visos lygos yra iš velnio. Yra iš velnio. Tai va, gal turit kokį paliūdimą, ką? Paliūdimą kokią turit? Gerai, brangiai, tai tada mes pabaikime šitą trumpą pamokėlę malda. Aš noriu, kad dabar mes paimtume visą Dievo dovaną. Ypač pagyvenusiems. Ypač pagyvenusiems, kurie sakai, dabar jau mano šitas va, mašiniukas byra. Nebyra jisai. Tau reikia kalbėti teisingai apie savo kūną, kalbėti savo kūnų ir pranašauti Dievo valią. Dievo valia yra tavo išgydymas ir dieviška sveikata. O tavo kalba turi būti pakeista. Ir šitų pamokų tikslas yra būtent tai, kad mes pakeistume savo nuomonę apie Dievą, apie jo galybę ir kad mes šiandien ragautume nuostabų jo išgydymą. Meldžiamės drauge. Dangiškasis Tėve, šiandien dabar mes visi sutarę Dievę, mes užtarėme Dievę, bet kokią situaciją ir žmonės Dievę, tavo žmonės, bažnyčios žmonės ir kitus Dievę. Mes meldžiame tavo valią ir tavo valia yra išgydymas, Dieve. Tam ir atėjo Dievo sūnus, kad sugriautų velnio darbus. Ir parašyta rašte, kad Dievas patepė Jėzų iš Nazareto ir jis vaikščiojo darydamas gerą ir gydydamas visus velnio pavergtuosius. Todėl mes kalbam ir pranašaujame, kad tavo gydanti jėga šiandien pat ateina, Dieve, ant kiekvieno to, ką mes matome dabar savo akimis, Dieve, ateina, Dieve, nuo mūsų draugų, Dieve, šeimos narių, bažnyčiokų. Mes kalbame išgydymą tavo jėgą ir mes sakome visiems kūnams, organizmams susiderinti su Dievo valia. Dievo valia išgydymas, tada mes sakome, mes pasipriešiname bet kokiai lygai, bet kokiai negaliai, bet kokiai lygos dvasiai. Mes sakome, išeiti lauk iš tų žmonių kūnų ir mes sakome, bažnyčia yra išgydymų vieta. Išgydymų vieta čia yra tiesa apie gydantį Dievą.
Dievas yra mūsų gydytojas, tol mes kalbam ir pranašaujame, kad visi, kurie ateina į bažnyčią, ateina į šitą vietą, kur skelbiamas Dievo žodis, Dievo valia, jie pagyja klausydami per maldą, per prisilietimą, per rankų uždėjimą, per demonų išvarimą, jie pagyja. Šiandien sveikatos diena. Dėkojame tau viešpatė, mes meldžiame Dievę. Mes meldžiame Jėzaus vardu. Amen. Amen. Na tai ką, brangiai, tai šiandien mūsų penktadienio, reiškia, pamokėlė ir pabaigta. Ir kitą kartą susitiksime kitą savaitę. Taigi atsisveikinu su jumis ir sakau pačio geriausio ir būkite sveikiems.